Sveiki, aš esu Donatas Brikas ir ačiū Jums, kad žiūrite šį video. Jeigu žiūrite šitą video, aš neabejoju, Jums tikrai rūpi Jūsų finansinė ateitis, Jūs norite sukurti daugiau gerovės savo ir savo artimiems žmonėms, o aš atstovauju tokią kompaniją kaip Success Resources, kurio šitie visi žmonės moko, kaip turėti gyvenime daugiau gerovės, geriau jaustis, turėti daugiau pajamų, turėti geresnius santykius ir panašius dalykus. Taip pat, kaip žinote, kad yra prirašyta krūva knygų, pavyzdžiui, Turtingas ir vargšas, du mąstymo tipai, tiek parašė T. Harvas Ekeris, gerbiamas Robertas Kiyosakis parašė, kas paėmė mano pinigus, Turtingas ir vargšas, tėtis, pinigų srauto kvadratas. Ir yra labai daug panašių knygų, kuriuose yra aprašytos sistemos, metodikos ir kaip savo gyvenime turėti tai, ko tu iš tiesų nori. Bet mes susilaukėme daug įvairiausių laiškų, susilaukėme daug komentarų ir dalykų, kad iš tikrųjų gerai gyvena tie žmonės, kurie parašo knygas ir kurie organizuoja arba veda seminarus. Tai yra, va čia už manęs esantys žmonės, jie iš tikrųjų visi yra pasiekę labai didelių aukštumų. Ir jie gyvena gerai ir dažną priežastį mes surandam todėl, kad jie todėl gerai gyvena, kad jie moko kitus ir jie parašė knygutės ir pardavė jų labai daug. Todėl jie šiandien gyveno gerai. Šis mano videos yra skirtas būtent tam, kad aš noriu jums ir rodyti visiems, kad sistemos, kurios yra aprašytos knygose, jos veikia. Ir problema yra ne sistemoje, ne kad ji yra negera, kad joje kažkokios yra klaidos, bet problema tai, kad mes neturime ko norime, tai yra mūsų galvoje, tai yra mūsų įsitikinimuose, tai kaip mes elgiamės, kiek mes jaučiame skausmo, jeigu to nedarome, kiek mes jaučiame malonumo, jeigu mes tai darome. Kaip pavyzdį aš noriu paimti T. Harvas Ekerio aprašytoje knygoje Turtingas ir vargšas, du mąstymo tipai, arba gerai žinomame seminare dėstoma sistema, tai yra milijonieriaus mąstymo seminare dėstoma sistema, 6 indų sistema, kaip reikia valdyti savo pinigus tam, kad jūs dar šiame gyvenime spėtumėte tapti finansiškai laisvi. Aš parodysiu, kaip šita sistema veikia, kokia yra ta sistema, tai yra 6 indų sistema ir parodysiu tai įvairiom formom. Ir šiame video aptarsiu keletą pagrindinių klaidų ir keletą įsitikinimų, kodėl ši sistema veikia ne visiems žmonėms, o tik tais daliai žmonių, kurie perskaito knygas ir kurie ateina į seminarus ir jie pasiekia finansinę laisvę. Sistema yra paremta 6 indų principu. Ir sistemą reikia naudoti kada? Tada, kada mes gaunam pinigus. Ar jūs esate gavęs pinigus? Aš manau, jeigu jūs esate suaugęs žmogus, jums jau teko uždirbti pinigų. Ir nesvarbu, kokių sumų uždirbtumėte, tik tais gavus pinigus reikia pradėti naudoti sistemą. Aš turiu rankose 100 eurų. Įsivaizduokite, kad aš tos pinigus dabar gavau, sąžiningai užsidirbau, man jau sumokėjo už darbą. Ką aš turiu daryti su šitais pinigais, kad aš gavau aktyvių pajamų ir man išmokėjo 100 eurų. Pirmą dalyką, ką aš turiu padaryti, tai paimti iš tų pinigų 10%, tai bus 10 eurų ir dėti į pirmąjį indą. Pirmas indas yra FFA, vadinasi angliškai, tai yra finansinės laisvės indas. Tai yra pinigai mūsų ateičiai. Tai yra tas indas, iš kurio mes niekada neišėmame, o į kurį mes tik dedame ir tie pinigai mums uždirbs ateityje daugiau pinigų. Ir mes į šitą indą įdedame pirmąjį 10 eurų. Tai mes padarome tik gavę pinigus. Taip moko T. Harvas Ekeris. Antras indas tai yra mūsų įsimokslinimo indas. Tai yra tiek, kiek mes investuojame į save. Kiek mes investuojame į savo būseną, kiek mes investuojame į savo žinias, kiek mes investuojame į save kaip žmogų, kaip asmenybę. Kai kurie žmonės mano, kad tada, kada baigėme universitetą, baigėme mokslus, investuoti į save nebereikia, nes mes viską ir taip jau žinome. Taigi, antras dalykas, pagal Harvą Ekerį, pagal jo aprašytą sistemą, mes paėmėme dar 10% ir su didžiuliu malonumu įdedam į indą, kurį mes skirsime savo asmenybės augimai, kurios pinigus mes išimsim ir su malonumu išleisim naujam seminarui, naujai knygai, galbūt kažkokiam tai dvasiniam pagerėjimui. Tiesiog tai, kas leis mums būti tobulesniam ir tai, kas mūsų asmenybei leis augti. Sekantis indas yra ilgalaikių santaupų indas. Nesvarbu, kiek jūs begautumėt pinigų, dažniausiai jūs norite ir tokių daiktų, jūs norite kažką įsigyti, nusipirkti tai, kur jums neužtenka vieno pinigų srauto. Tai reiškia, jums neužtenka vieno pinigų gavimo. Net, pavyzdžiui, neužtenka mėnesio atlyginimo tam, kad nusipirkti automobilį. Tai jūs paimate iš gautų pajamų 10%, jūs dedate kur su malonumu, jūs dedate į indą, kuriame jūs taupotės ilgalaikiam sąnaudom. Pavyzdžiui, jūs taupotės naujam automobiliui, naujai lovai, naujam baldui ar galbūt naujam būstui. Jūs dedate į šitą indą ir kada jūs sutaupysite reikiamą sumą tam, kad įsigyti
tuos dalykus jūs išimsite iš to indo ir įsigysite niekam nebūdami skolingi. Sekantis indas, tai labai fainas indas. Tai yra indas, kuris suteikia mums malonumą. Aš žinau, kad visi žmonės gyvena tam, kad būtų laimingi, tam, kad džiaugtųsi gyvenimu. Ir tada, kada žmonės džiaugiasi gyvenimu, tada jie yra laimingi, jie uždirba ir dar daugiau pinigų ir su kitais žmonėms dalinasi daugiau energijos, daugiau gerovės duoda kitiems žmonėms. Bet tam, kad žmogus jaustųsi gerai, jis turi save apdovanoti. Taigi indas play, žaidimų indas. Ir žinau, jūs buvote vaikai, tada, kada jūs buvote vaikais, jūs žaidėte ir už jūsų žaidimus apmokėdavo jūsų tėveliai. Bet kada mes suaugame, mes kartais pamirštame, kad mes giliai viduje dar esame tie vaikai, kurie nori pažaisti, kurie nori suteikti savo kažką malonaus. Taigi 10% iš visų pajamų mes su malonumu įdedam į indą, kuris vadinasi žaidimų indus, kuriuos mes išleisime tiesiog tam, kad praleisti laiką maloniai. Sekantis indas tai yra būtinas indas mūsų gyvenimui, tai yra mūsų būtinosios sąnaudos. Visi mes gyvename kažkokiam name ar bute, už kurį reikia mokėti aptarnavimus, reikia mokėti mokesčius. Daugelis mūsų naudojasi, netgi visi dabar galime teikti, naudojasi internetu, naudojamės mobiliais telefonais. Mes pastebėjau dar tokį dalyką, kad visi žmonės yra įpratę valgyti, reikia pavalgyti. Ir tam visam dalykui mums reikalingi pinigai, mums reikalingos išlaidos tam, kad mes tai turėtume. Taigi 55% nuo visų savo pajamų mes dedame į kasdienių išlaidų indą. Tai yra tai, kas turi patenkti mūsų visas būtinasias sąnaudas. Tam mes skiriame 55% pinigų, jų turi užtekti. Ir liko dar 5 eurai, tai yra 5%, tai yra gėrio indas, tai yra labdaros pagalbos kitiems indas. Jeigu mes gauname pinigus, reiškia, mes galime kažkuo ir dalintis. Yra žmonių, kuriems tų pinigų reikia labiau, kurie negauna ne tiek, kiek gaunate jūs. Jūs gyvenate už kažką geriau, tai kodėl nepasidalinus su tai žmonėms, kuriems tų pinigų tikrai labai reikia. Ir ta maža dalis 5% gali padėti ir kitiems žmonėms. Dėdami į tą indą jūs turite irgi taip pat savim didžiuotis ir jausti malonumą, kad jūs padedate, jūs turite daugiau negu kiti. Jūs turite gausą, jūs turite perteklių ir galite juo pasidalinti. Nesvarbu, kiek jūs begautumėt pinigų. Taigi, kaip matėte, su 100 eurų sistema techniškai veikia. Man pavyko 100 eurų paskirstyti po 6 indus, tai sistema yra teisinga. Šitame inde esantis pinigai ateityje mums užaugins dar daugiau pinigų. Šitame inde esantis pinigai mums leis tobulėti kaip asmenybei. Šitie pinigai mums leis turėti vis naujų prabangesnių daiktų. Čia mes ateiksime savo malonumą, iš šitų pinigų mes pragyvensime, o čia mes esame geriečiai, tai mes daliname su kažkuo. Aš žinau, kad kai kurie žmonės dabar žiūrėdami šitą video pasakė, gerai, bet atidėti 10%, man neužtenka 55% pragyvenimo, man ir taip neužtenka sumokėti visų mokesčių. Ir tam, kad aš galėčiau naudoti šitą sistemą, man yra reikalingas tam tikros pajamos. Ir tai yra viena didžiausių žmonijos klaidų. Žmonės mąsto taip, kai aš turėsiu, tada darysiu, o tada būsiu. Taip, mąstymą reikia versti. Jūs pirmą turit būti, tada jūs darysite ir tada turėsite. Jeigu jūs naudosite šitą sistemą, nesvarbu su kokiu pinigų kiekiu, jūs iš tikrųjų ir turėsite. Taip. Daugelis žmonių sako, kad yra per mažai pinigų. Taigi aš nutariu parodyti jums tokį pavyzdį, kaip tai veikia su 1 euru. Aš galvoju, kad 1 euras yra tokia suma, kurią gali sugebėti uždirbti kiekvienas žmogus ir sistema vis dėlto veiks su 1 euru. Tai išbandykime. Gavau pinigus. Vėlgi taip pat pirmą aš išimu 10 centų. Čia mano rankos yra 1 euras. Išimu 10 centų ir su malonumu dedu. Šitas 10 centų kažkada virs 1 euru, vėliau jisai virs 5 eurais, vėliau 100 eurų ir panašiai. Tiesiog aš tos pinigus investuosiu ir ateityje gausiu didesnės pajamas. Antras indas, tai yra indas mano tobulėjime. Po 10 eurų dėdamas taip aš ilgai taupysiu, bet aš taupysiu savo tobulėjimu ir tai, kas leis man kaip asmenybei paaugti, aš matysiu daugiau galimybių ir vėl tai leis man didinti pinigus. Taip, pavyko įdėti ir į mokymo indą. Paimu dar 10 centų ir taupausi ilgalaikiam sąnaudom. Tai yra tiem dalykam, ko aš negaliu nusipirkti už 1 eurą, kada aš ją sutaupysiu, galėsiu nusipirkti už čia esančius sutaupytus pinigus. Žaidimo. Nors ir gaunu 1 eurą, aš turiu nepamiršti savęs, aš turiu leisti savo kažkokį tai malonumą, taigi aš čia taip pat turiu dėti pinigus tam, kad palepinti save ir apdovanoti už tai, kad jau sugebėjau įdėti į 3 indus pinigus ir pavyko ir į atsipalaidavimą ir malonumų indą įdėti. Tada mes paimam 55%, tai yra 55 centų savo pragyvenimą. Tam, kad mes pavalgytumėm ir sumokėtumėm tam tikrus mokesčius. Žinau, balselis sako juokingai, kokius mokesčius sumokėsiu iš 55 centų. Jeigu gauni 1 eurą, vis tiek tos pinigus galima paskirstyti. Ir 5 centai, jeigu gavote eurą, yra skirdami labdarai.
jūs galite juos paaukoti, nes yra kas negauna netgi ir eurų. Kaip matote, su 1 euru techniškai sistemą man įvykdyti vėl taip pat pavyko. Taigi, jeigu jūs iki čia peržiūrėjote šitą video, aš manau, kad aš jums įrodžiau, kad sistema realiai veikia. Ir jeigu jūs tai darysite nuolat, tai darysite periodiškai, tuose induose pinigų vis daugės ir daugės ir daugės. Tai yra ne visose daugės, tuos pinigus jūs išleisite, tuos pinigus taip pat išleisite, juos atiduosite, bet jūs visada bus didesnis indėlis į visuomenę. Čia jūs karts nuo karto pinigus išleisite tam, kad įsigytumėt tam tikrus daiktus, kurie pagerins jūsų gyvenimo kokybę. Čia jūs auksite patys kaip asmenybės, o šitame inde jūs nuolat auginsite pinigus, kurie padės gauti daugiau pinigų, skirsite per visus indus. Bet apie tai jau galite daugiau išgirsti seminare Milijonieriaus mąstymas, kur yra plačiau kalbame, kaip dar labiau elgtis su kiekvieno indo pinigais. Šiame video aš jums noriu dar atskleisti dar vieną dalyką, kodėl žmonės vis dėlto to nedaro. Ir norėčiau parodyti pagrindinės klaidas ir kur yra apribojimas, kodėl vis dėlto šitą sistemą sugriūna ir jinai nebeveikia. Paimkime, kad aš vėl gavau 100 eurų, aš susirinksiu iš tų pačių indų, kuriuose aš jau paskirčiau pinigus ir parodysiu, kokias esminės klaidas daro žmonės. Aš galvoju ir esu surinkęs iš daugelio žmonių, kurie dalyvavo seminare Milijonieriaus mąstymas, su kuriais mes bendravom ir aš jų klausiu, kodėl ar naudoju 6 indų sistemą. Jie sakė taip, kurį laiką naudojau, taip, paskui nebenaudojau, kai kurie ir dabar šitą sistemą naudoja. Ir aš tada paklausiu, kokios vis dėlto pagrindinės klaidos, kas tau sutrukdė naudoti šitą sistemą ir kur tu galvoji, kad yra klaida, kodėl tu nebenaudoji. Kokį įsitikinimą tu nesugebėjai pakeisti tam, kad šitą sistemą jūs galėtumėt naudoti. Taigi, pirmas dalykas, kuris įvyksta pas žmonės, tai tada, kad aš gavau pinigus, darau taip. 55%, kurie yra reikalingi mano pragyvenimui, aš įdedu į šitą indą. Tai yra ką tik, kai aš gavau pajamas. Tada šitie pinigai, niekas jų iš mūsų neprašo. Šitas indas jisai duoda žinoti apie save, nes mes norime valgyti, ateina mokesčių lapelį ir jisai primena apie save. Tiesiog mes turime tos pinigus atiduoti. Jeigu mes jų neduodam, jų kažkas paprašo. Visi kiti indai yra kaip ir mūsų valioje. Va, tada mes su tais pinigėliais laukiam, kol ateis sekantis pajamų gavimas. Ar ne? Kokia yra realybė? Šitie pinigai pasibaigė, bet mūsų dar kažkas paprašė. Mes sakom, ai, dar įmėsiu. O, man net neįkrito pinigas. Įmėsiu dar į būtinasias išlaidas. Ta prasme, ir kažką nuskriausia, ar ne? Ir kas atsitinka dažniausiai? Žmonės daro taip. Ir dėja visiems kitiem indam nebeliko, nes tai užteko tik būtinosiam išlaidom. Žinau, kad jūsų balselė sako, jeigu mano būtinosios išlaidas yra daugiau negu aš uždirbu, tai yra tik jūsų įsitikinimas. Apsidairykite aplink ir jūs pamatysit, kad yra krūva žmonių, kurie pragyvena dar už mažesnę sumą, negu yra jūsų 55%. Tai nėra realybė, tai yra jūsų įsitikinimai. Ir tai aiškiai yra parodome seminare Milijonieriaus mąstyme ir duodama ir yra paaiškinama, kaip tai reikia pakeisti. Tai yra viena klaida. Antra klaida, kuri dažnai pasitaiko, yra tokia. Kad žmogus įdeda čia pinigus, tada jis įdeda pinigus į investavimą, nes jis žino, kad šitas indas augins. Jam augins ateityje didesnės pajamas, todėl jis įmeta į šitą indą ir vėliau laukia. Nes mokytis nebėra taip svarbu, nes aš jau baigiau universitetą, pasako jo balselis, ja. Ilgalaikiam santopom žmonės dažnai, tada jie atideda ilgalaikiam santopom čia atiduosi, nes žmogus to dalyko labai nori. Ar ne? Žaidimo. Ai, gal aš dar geriau atidėsiu ilgalaikiam santopom. Ta prasme, šį mėnesį save paskirausiu, bet greičiau paturėsiu lovą. Nu, dėl labdaros žmonės dažnai, kurie pripranta, jau tą labdarą atiduoda ir vis dėlto pamato, kad 55% pritrūko būtinosiam išlaidom. Tai yra viena iš galimų klaidų. Per indus galima pasiskirstyti labai įvairiai, bet esminė klaida yra, kad žmonės čia pinigus deda, bet kas atsitinka su to indu, čia tie pinigai kaupiasi ir žmonės jų niekur nededa. Šitos pinigus reikia įdarbinti. Tai reiškia, kad čia įdėtus pinigus jūs turite atiduoti kitam verslui, atiduoti kažkam kitam, kur tie pinigai daugės. Tiesiog jie turi uždirbti pinigus. Pagal tai, kaip jūs paskirstite riziką, kiek jūs esat linkę tais pinigais rizikuoti, ar tai jūs esat žmogus, kuris esat linkęs daug rizikuoti ir norite daugiau uždirbti, ar žmogus, kuris mažai rizikuoja, bet tenkinasi mažesnė grąža, tai labai padeda įsiaiškinti seminaras Milijonieriaus mąstymas. Taigi, bet esminė klaida yra, kad žmonės tuos pinigus čia ir palieka. Kažkada čia jų prisikaupia ir mato, kad tie pinigai neauga ir tiesiog tuos pinigus panaudoja ilgalaikiam santaupom kažkokiam daiktam įsigyti. Pavyzdžiui, įsigyti būstui.
Ir sako, kad būstas tai yra aktyvas, tai yra tai, kas man uždirbs pinigus. Būstas iš jūsų ateityje reikalauja pinigų, nes jį reikia išlaikyti ir jis nėra aktyvas. Šitie pinigai turi būti įdarbinami ir niekada nebeišėmiami. Jie turi atnešti tiesiog naujus pinigus. Dar viena klaida, kurią norėčiau parodyti, kuri irgi pasitaiko ir kuri sugriauna visą sistemą, tai tada, kada mes atidedam 55% savo išlaidom, jau viena klaida, kad mes nuo to pradedam, tada mes atidedam investavimui, tada su malonumu atidedam mokymuisi, tada atidedam ilgalaikiam sąnaudom ir tada paaukojam labdarą. Ir tada, ką mes darom, mes neskriaudžiam. Beje, tai yra labai dažnai pasitaikanti klaida, ypač tų žmonių, kurie pradeda naudoti sistemas. Šitie žmonės yra seiveriai. Jie labai daug taupo ir jie pamiršta apie tai, kad jie turi suteikti malonumą savo. Ir tada, kada žmogus nesuteikia malonumo savo, jis natūraliai pririša tą nemalonumą, tą skausmą dėl to, kad jis nedavė savo malonumams. Įdėjo, pavyzdžiui, ilgalaikiam santaupom, kad greičiau sutaupytų būstų ir vėlgi, kad jis ateityje gyventų geriau. Mes grįžtame prie esminės klaidos. Kai aš turėsiu, tada darysiu viską. Bet jeigu jūs darysite ir būsite tikinti sistema, tai užaugins viską daug greičiau. Taigi dar viena labai dažnai pasitaikanti klaida, kad žmogus vis dėlto nesutikė sistemai malonumą. Jis savęs neapdovanoja. Jis galbūt save tik skausmina, bet jis savęs neapdovanoja ir pradeda nebematyti tame malonumą. Ir dabar noriu paaiškinti, kas už viso to slypi. Kodėl vis dėlto atsitinka tos klaidos yra, ar tai paprastai turint žinias, turint visas žinias, kur yra mūsų klaidos, ko mes neturime daryti, mums pavyks. Dažnai žmonės sako, kad jeigu mes turėsim daug valios, mes žinosim šitą sistemą, mums tai pasiseks gyvenime, mes galėsim tai daryti tiesiog su džiaugsmu ir užtenka to žinoti. Bet dėja realybė rodo kitą dalyką, kad žmonės labai daug ką žino, bet jeigu nėra, tai nėra įrašyta jų įsitikinimuose, tai neslypi jūsų viduje, jūs tos sistemos valios pastangomis priklausomai nuo to, kiek jūs esat valingi, galėsit naudoti 2-3 mėnesius, galbūt 4, o galbūt iki sekančių kalėdų. Tada, kada prireiks pinigų dovanėlėm ir jūs suprasite, kad jų yra čia. Va, tai todėl aš noriu parodyti dabar visiškai pilną sistemos naudojimą, kaip tai turėtų atrodyti. Pirmas dalykas, kada aš gavau pinigus, aš turiu džiaugtis tom, tai yra malonumas, aš gavau pinigus, aš turiu už juos padėkoti, kad aš gavau, aš turiu priimti tai, kad aš juos gavau, tai yra, aš gavau juos už nuopelnus, taip? Pirmas dalykas tai yra. Ir tada jeigu aš jų negaučiau, dažnai žmonės supranta, kad jeigu žmogus tam tikrą periodą negauna pinigų, jis patiria skausmą. Tai reiškia, žmogus atsikėlęs kiekvieną rytą, jis galvoja, kaip prasimaitinti ir tai, kiek uždirbti, tai, kiek pinigų, tai, kiek jam yra būtent. Ir tada jūs paimat 10% ir jūs paimat jį su šypsena, su didžiulė energija, su malonumu ir sakot, aš dėsiu čia 10%, tai yra 10 eurų savo pinigų, kuriuos investuosiu. Ir jūs dėdami tos pinigus turit matyti, kaip tie 10 eurų ateityje pavirs 100 eurų, vėliau 1000 eurų, vėliau 10 000 eurų, nes jie uždirbs pinigus ir jie dauginsis. Pinigai turi tokią tendenciją daugintis. Kada jie yra įdarbinami teisingai, jie didėja. Turbūt visi tai žinote, kad palūkanas galima vėl investuoti už gautus pinigus. Tada ateina laikas antram indui. Man čia tas indas labai patinka. Jūs dedat mokymusi, tai, kad jūs tobulėjate, tai, kad jūs ko nesužinojate, jūs galite dar daugiau sužinoti, jūs galite pakeisti kažką savo galvoje, jūs galite pakeisti savo būseną, jūs galite pakeisti mąstymą, jūs galite, tobulėdami, jūs galite susirasti naujų žmonių, jūs galite pamatyti daug daugiau galimybių ir tada tos galimybės jums ką atneš, jums atneš nebe 100 eurų, o daugiau eurų, kurios galėsite skirstyti. Tai tam, kad augtų jūsų ateinamų eurų kiekis, jūsų sąskaita, jūs turite augti patys. Tai šitas indas apibrėžia jūsų augimą. Tam, kad jūs augtumėte, jūs turite tai įdėti su malonumu. Jūs galite įsigyti naują knygą, naują audio programą, naują seminarą, kuriame jūs kiekviename seminare, kiekvienoje knygoje jūs sužinosite dar kažką naujo, ko pritaikę savo gyvenime, jūs pasieksite geresnių rezultatų. Tada ateina laikas santaupoms, ar ne? Niekada nėra tokio momento, kad tu turi viską, ką nori. Dėl to, kad kai gauni vienokius ar kitokius daiktus, tu supranti, kad tu nori dar kažko. Kartais žmonės sako, aš viską turiu ir tas įsitikinimas yra klaidingas. Jis atima iš šito indo. Bet iš tikrųjų dar kažko nenorėti gali tik tais miręs žmogus. Dėl to, kad žmogus yra nusiteikęs augti. Jeigu jūs turit gerą lovą, jūs norit dar geresnės lovos. Jeigu jūs turit gerą mašiną, jūs pamatot, kad tos mašinos išėjo naujas modelis ir jūs tikrai norėtumėte to naujesnio modelio. Todėl taupyti kam visada yra. Taigi jūs dedatės ilgalaikės santaupas, jūs taip pat dedate su malonumu. Geriausiai šitą indą dėti, kada jūs aiškiai žinote, kam jūs taupote. Ta prasme, jeigu jūs nežinote, kam jūs taupote, tai nėra motyvacijos, bet jeigu jūs žinote, jūs turite tikslą, kam jūs taupote ir kitas indas bus pilnas, ką jūs įsigysite, kokius malonumą patirsite, tada jūs į tą indą dedate su malonumu. Taip,
Sekantis indas žaisti. Ir čia tai yra geras labai indas, jūs tiesiog dėdami į tą indą suprantat, jūs galite dažnai įkvoti, jūs suteikti savo malonumą, savo vartį. Šitas indas yra netgi skirtas jums asmeniškai, ta prasme, jūs tiesiog savo, kuris jūs paimate tos pinigus ir leidžiat savo gerai praleisti laiką, tiesiog suteikti savo malonumą, apdovanoti už tuos indus, kad jūs darot, apdovanoti už tai, kad jūs tengiatės, viename tiesiog paimti padaryti savo dovaną. Ir šito indo irgi nereikia skriausti, dėl to, kad žmonės pamirždami save vaikšto, tada žmonės, pavyzdžiui, po Lietuvą tokie nelaimingi, kad kažkas jiems gyvenime nesiseka, bet iš tiesų jūs prikaupkite nors šiek tiek pinigų į šitą indą ir apdovanokit save ir jūsų būsena bus daug geresnė. Geroje būsenoje jūs galėsite įspręsti daugiau problemų. Tada ateina laikas indui kuriam, tada ateina laikas indui, kurias yra būtinos jūs išlaidos, kuris apie save primena, bet jūs turite suprasti, kad jūs uždirbat pinigus ir kažkas iš tikrųjų sukuria visą tą aplinką, kažkas jums teikia įvairias paslaugas, kažkas jums pasirūpino jūsų maitinimu ir taip toliau. Ir jūs lygiai taip pat su malonumu turi suprasti, aš tiek turiu šį mėnesį. Kitą mėnesį gal jūs turėsite daugiau, jūs galite nuolatos iš šito indo, jūs galite gerinti savo kasdienę gyvenimo kokybę. Ir šitos pinigus taip pat nereikia daug skausmo, kad juos išleisti, tiesiog jūs žinote tą sumą ir ją su malonumu išleidžiate. Ir šitas indas iš esmės irgi yra skirtas dėl jūsų. Aš jau minėjau, kaip įrodžiau klaidingai, ta prasme, kaip sistema veikia, tai jūs į šitą indą irgi turite atiduoti su malonumu, žinodami, kad jūs kažkam tai padedate, visiškai negaudami už tai jokios grąžos. Bet ką jūs gaunate didžiausią grąžą. Jūs gaunate jauseną, kad jūs turite perteklių. Perteklius jausmas jumise programuojasi ir jūs jausdamėsi, kad jūs turite perteklių, jūs tiesiog perteklių didinate. Žinote turbūt tą dalyką, kad į tai, ką mes sukoncentruojame dėmesį, tai plečiasi. Tai jausdami perteklių, atiduodami tiem, kam labiau reikia, negu jum tų 5 procentų, jūs iš tikrųjų kuriate savyje pertekliaus jausmą ir tai darote su malonumu. Tai pagyvina visą jūsų sistemą ir tada sistema pradeda veikti. Taigi pagrindinis šios sistemos dalykas ir pagrindinė klaida yra tai, kad mumise slypi neteisingi įsitikinimai. Į kažkurį indą dėdami pinigus mes jaučiame ką? Mes jaučiame skausmą. Pavyzdžiui, jeigu mes dedame pinigus į investicijų ir mes nejaučiame malonumo, mes galvojame, kad investicijos yra labai rizikingos. Jeigu mes kažkam atiduosim pinigus kažkuriam verslui ir kažkur paskolinsime, iš ko mes gausim grąžą, pinigai gali dingti, jeigu jie dings, mums skaudės ir panašiai, tada mes čia jaučiam pasipriešinimą, mums reikia valios pastangų, reikia suprasti, kad visada yra kelias tas, kuris yra jums saugus, tas, kuris yra atitinka jūsų charakterį, kuris atitinka jūsų įsitikinimus tam, kad jūs tos pinigus investuotumėte. Tuo labiau dėdami į edukacijos indą, tai yra tai, kai save auginate kaip asmenybė, jūs tiesiog galite surasti daugiau galimybių, kaip tos pinigus įdarbinti, kaip juos investuoti tam, kad jie duotų jums kuo didesnę grąžą. Taip, ilgalaikiam santupom šitas indas jums padeda gerinti nuolat padeda gerinti gyvenimo gerovę, tai kaip jūs gyvenate, kokioje aplinkoje gyvenate, kokius daiktus jūs įsigyjat, už kokias, kuo didesnis šitas indas, tuo jūs iš tikrųjų galite sukurti daugiau gerovės aplink save, sakykime, ne, ir žaidimų indas. Įsivaizduokit, mes dažnai norim daug dalykų, kad, pavyzdžiui, kas nori gerų atostogų, pakelkite rankas, tai mes galim iš tikrųjų ir taupytis galim gerom atostogom, bet galim tiesiog savo suteikti malonumą, išvažiuoti kur nors gerų atostogų ir išleisti visus čia sutaupytus savo malonumą. Ir taip toliau, ir to malonumo mes dažnai norime brangesnių, gražesnių žaisliukų tai, kas mums suteikia malonumo. Taigi šitas indas jums leis vis geriau ir geriau jaustis. Kas yra labai nuostabu, kad iš esmės, naudojant šitą sistemą, kasdieniam išlaidom esančios pajamos, jos irgi nuolat auga, jeigu jūs naudojate šitą sistemą. Ir kuo toliau, tuo tie 55 procentai bus didesni. Beje, yra ir toks Parkinsono dėsnis, kad augant mūsų pajamom auga ir mūsų išlaidos, tai irgi yra tiesa. Bet jeigu jūs didinsite savo pajamas, naudodami šią sistemą, Parkinsono dėsnį jūs nugalėsit. Jūs visada galėsit susitvarkyti taip, kad 55 procentų užteks. Žinau, kad pas kažką baselis kilo, kaip man pradėti naudoti sistemą, jeigu dabar man neužtenka 55 procentų. Paieškokit galimybių. Visada galima pragyventi už 55 procentus, kiek jūs dabar gaunate. Atsiminkit vieną tokį dalyką, kad už jūsų 55 procentus yra žmonių, kurie gyvena už daug mažiau negu yra jūsų 55 procentai. Ir jie sugeba pragyventi. Kurį laiką jūs galite su tom susitaikyti ir naudodami sistemą jūs labai greitai šitą padidinsit. Na ir apie šitą jau neįsiplėsiu, tai jums padeda sukurti pertekliaus jausmą.
Taigi aš tikiuosi, kad šitas video buvo jums naudingas, jūs jį galite pasidalinti su savo draugais, su savo pažįstamais, kuriem norėtumėt patarti, kad finansų valdymo sistemą galime naudoti tam, kad valdyti savo finansus, nebūtinas aukštasis išsilavinimas, nebūtina būti labai protingu. Iki 6 suskaičiuoti moka turbūt kiekvienas ir įskirti 10, 10, 10, 55 ir 5% sugeba irgi net antrokas. Taigi sistema didelių mokslų nereikia. Nereikia būti labai aukšto intelekto, tiesiog reikia ją naudoti ir sistema tikrai veikia. Jis suveikia su 100 eurų, jis suveikia su 1 eurų, jį veikia su 1000 eurų ir ji taip pat veikia su 10 000 ar su 1 000 000 eurų. Bet kaip sakiau, esminė problema yra tai, ką mes jaučiam, ar skausmą, ar malonumą dėdami į kiekvieną indą. Jeigu jūs norite sužinoti, ką daryti su tuo indu, kur dėti šitą indą ir kaip elgtis su visais kitais indais, norite sužinoti plačiau apie šitą sistemą ir ne tik sužinoti, bet iš tiesų ir pakeisti tos įsitikinimus. Ką daryti tada, jeigu jūs dėdami čia jaučia skausmą ir to neišeina pakeisti, tai slypi jūsų įsitikinimuose. Įsitikinimus lygiai taip pat galima keisti. Ir tai būtent padeda edukacijos indas, tada, kada jūs save kaip asmenybę auginate. Geriausia vieta Lietuvoje tai yra seminaras Milijonieriaus mąstymas, kuris vyks kovo 4-6 dienomis Vilniuje Kompensos koncertų salėje. Taigi, jeigu jūs dar neturite įsigiję rezervavę bilieto, dabar yra pats geriausias laikas tam, kad jums sistema garantuotai veiktų, tam, kad jūs pakeistumėte tuos įsitikinimus, kurie jūs riboja naudoti šitokią ar galbūt panašią sistemą prašytą kitų autorių, tam, kad jūs visą tai darytumėt su malonumu. Nes yra viena tiesa, ką jūs darot su malonumu, tą jūs darot nuolat, tą jūs darot automatiškai, o tai, kas vyksta automatiškai, tai duoda geriausius rezultatus. Taip, ir jeigu pas jūs automatiškai vyksta kitaip, tai jūs negaunate gerų rezultatų. Tai veikiančios sistemos, kurios vyksta automatiškai, jums duoda geriausius rezultatus. Taigi, jeigu jūs dar nesate užsiregistravę į seminarą Milijonieriaus mąstymą, dabar yra pats geriausias laikas rekomenduoti savo draugams, pasidalinti šio video, užsiprenumeruoti mano YouTube kanalą ir dalinti šią gerą žinią tam, kad kiekvienas gali būti turtingas, kiekvienas gali sukurti daug daugiau gerovės savo gyvenime ir savo artimų žmonių. Ir tam yra puikia vieta tai pakeisti, yra savaitgalis, kuris visiems laikams pakeis jūsų finansinį gyvenimą, kuris sukurs daug daugiau gerovės, Milijonieriaus mąstymas. 2016 metais kovo 4-6 dienomis Vilniuje. Iki susitikimo tenai.